Tiesos akibrokštai. Sveiki visi, kurie gyvai ir kurie messengeriai. Good afternoon, everyone that is online. Šiandien tada užbaikim truputėlį apie katalikybę. Let's finish today a topic on Catholicism. Ir paskui aš daugelio prašymų norėčiau padaryti tada apie religijos atsiradimą žemėje. And later I would like to do a theme about the origins of religion in our world. Kokie ateistų argumentai, kaip atsirado religija, kaip juos atremt, kaip mes suprantam tą dalyką. We will discuss all the arguments that atheists give us and how can we oppose them. Istoriniu požiūriu tai labai papildys žinias ir labai duos didelį supratimą. In a way, in the historical way, this theme will make us stronger in this field of discussion. Taigi, katalikybė kol kas. Let's start with Catholicism. Taigi, kad katalikų lengviau būtų pasiekti amžiną laimę, for a Catholic to reach the eternal happiness, jie sugalvoja po mirties įvairių priemonių, kaip išgąsdinti. They thought up different kind of ways to scare people. What will happen for them after that if they won't listen to Catholicism? Amžinas pragaras, laikina skaistykla. Eternal hell or not eternal purgatory. O šitam gyvenime pilna piktųjų dvasių ir Dievo bausmių. And in this life there are a lot of evil spirits and punishments of God. Taigi, kad katalikas nepatektų į pragarą arba skaistyklą, kad jo čia žemėje neužpultų pikta dvasia. So that a Catholic wouldn't be attacked by an evil spirit here, or other kind of bad things wouldn't happen for him. Bažnyčia užsiėmė pramoninę gamybę priemonių saugančių nuo tų blogybių. The Catholic Church invented different kind of ways to protect them. Yes. Tai rožančiai, škapleriai, rozarijus. Different kind of rosaries or other kind of kryželiai, medalikėliai, paveikslai, švęstas vanduo, crosses, holy pictures, holy water, kurie šiandien mums aišku kelia tik šypseną. That today is in our days all these things look funny to us. Bet praeitais šimtmečiais tamsūs ir neraštingi žmonės buvo bažnyčios įtikinti. But in the older times people were not so educated and they looked more serious in those things. Ir kad tie dalykai labai patinka Dievui. And they thought that these funny things actually are a serious things in God's eyes. Dabar istorinė detalė. One historical point. Iki 13 amžiaus pagrindinė teorija, kuria rėmėsi popiežiai, before 13th century, the main theory that popes declared, siekiant išgauti didesnės pajamas, buvo relikvijų kultas. So they could make a greater profit. They used a cult of relics.
Buvo bažnyčiose iš sakyklų mokoma, kad kuo daugiau relikvijų tikintysis įsigis, tuo jam bus labiau garantuotas rojus. In churches, it was propagated that the more relics you have, the more God's power you will have. Ir tuo mažesnė tikimybė patekti į pragarą, kuo daugiau relikvijų turės žmogus. And the more relics you have, the chance to go to hell will be much lesser. Kas yra relikvijos? Va čia dabar prasideda įdomumas. What is relics in basic view? Žmogaus, kuris paskelbtas šventųjų lavono dalelės, dalis įvairius odos gabalai, kaulai. Relics are a part of that person's body. And not only his body, but his clothes, his skins and other parts, bones and other parts of his body, of a dead body. Tai va, arba tai jų batų dalis, arba drabužių dalis, ar kokie jų škapliai, ar rožančiai buvę. Parts of his boots, his clothes, or other his belongings. Ir viduramžiais tiek dvasininkai, tiek pasauliečiai stengiasi įsigyti savo nuosavybėm kuo daugiau relikvijų. In Middle Ages, real Catholics try to obtain as many relics as they can. Pavyzdžiui, žinom tikrai istoriškai patvirtintą faktą. There is one historical fact. Kad kardinolas Albrechtas iš Brandenburgo, that a bishop, Cardinal Albrecht iš Brandenburgo, from Brandenburg, buvo surinkęs savo didžiulę relikvijų kolekciją. Gathered, he had in his possession a wide collection of relics. Ja dabar kas sudarė? What kind of relics were there? 8933 šventųjų kūnų atskiros dalis. 8,933 different parts of dead bodies. 42 pilni šventųjų griaučiai. 42 full skeletons of dead people. Kurie paties to kardinolo apskaičiavimu duoda atlaidų. And in the calculation of that cardinal, all these things they generated 39 milijonus 245 tūkstančius 120 metų. They generated 39 milijonus 39 millions 245 tūkstančius 245,000 120 metų and 120 years of discount. Ir 220 dienų atlaidų, reiškia. Yeah. And 220 dienų atlaidų. And 222 days of religious discounts. Šita katalikų bažnyčia sugalvota relikvijų teorija. Not discounts, but indulgences. Mm-hmm. And this kind of theory nepaprastai padidino jos pajamas. Really raised its income. Nes bažnyčia pardavinėja šventųjų kūno dalis ir kitas relikvijas. Because church sold a lot of parts of dead bodies as relics. Išdraskai kapą. You destroy a tomb. Jimi griaučius, likusius drabužius ar dar kažką ir pardavinėja. You take the skeleton, the person's belongings, clothes, and then you sell them. Relikvijos katalikų bažnyčiai propaguojamos dar šiandien. Relics are propagated in the Catholic Church even in our days.
Na, pavyzdžiui, sakykime, neretoj bažnyčiai penktadieniais būna relikvijų išstatymas. In some churches, in some churches, in Fridays, today in our days, it is propagated. Relics are propagated publicly. Dešiniajam šoniniam altoriui kunigas paima relikvijorių. In the right part of the altar. Čečinė altar. Relikvijarius. In the right part of the church, priest takes a relikvijorium. Relikvijarium. Ir duoda žmonėms bučiuoti. And gives people to kiss that relikvijarium. Žmonės suklaupia, bobutės gieda labai įdomią giesmelę. People on their knees and all the people are singing. Kuri šiek tiek šizofreniškai sadomazochistiška. A song that is kind of schizophrenically masochistic. Kryžiaus šventas. Holy Cross. Iš visų medžių tu tik vienas pažiba. From all the trees you are the most shiny. Neiželdins girios brandžios. No forest will grow such Jokio kito niekada. Such one never ever. Kryžiaus medį lenk viršūnę. Wood of the cross. You are very high. Toliau dainuoja kokios saldus medis, saldžios vynis ir kančia saldi. And further the song sings about the sweet nails and sweet wood and everything is sweet. Kodėl taip tą kryžiaus medį garbina? Why this wood is so worshipped? Nes tose relikvijoriuose, kaip jie tiki, yra kryžiaus medžio fragmentas, gabaliukas įdėtas. Because they believe that in these reliquariums there is a part of this cross, a part of this holy cross. Aišku, yra paskaičiuota, kad iš tų medžių gabaliukų išeitų 2 geri laivai. It is counted that if you sum up all these parts of that cross, you could build 2 great ships. Bet jie tiki, kad čia yra kryžiaus medžio fragmentas. But they still believe that it is that holy one cross. Taip, yra ir kitokių relikvijų. There are different kind of relics. Tam skirtos netgi atskiros bažnyčios, atskiri altoriai. Different churches and different altars are dedicated to it. Kai kurios relikvijos iš viduramžių, some relics from Middle Ages, kurios šiais laikais jau nebetitinka tikinčiųjų poreikių, that don't represent the needs of today's believers in Catholicism. 19 amžiuje buvo išimtos iš apyvartos. In the 19th centuries they were taken out from distribution. Palyginti neseniai dar bažnyčia tikintiesiems rodydavo Archangelo Gabrieliaus plunksną. Not too early, church was showing people a feather of Archangel Gabrielius. Net kelias odeles likusias nuo Kristaus apipjaustimo. Even they showed people a part of skin after Jesus' circumcision. Būdavo ir buteliukas su neva stebuklingai nerūkstančiu Marijos pienu. There was also a bottle of Mary's milk, kuris net viduramžių žmonėms kėlė klausimus, kasgi pamelžė Mariją. It also in the Middle Ages raised question who actually milked the Marys, so that the milk would be in the bottle. Bažnyčia tikintiesiems kaip relikvija rodydavo asilą uodegą, ant kurio Kristus įjojo į Jeruzalę. Church showed for the believers also a part of donkey's
tail, that the same donkey that Jesus rode in the Jerusalem. Buvo keli tūkstančiai vinių įvairiuose bažnyčiose, kuriomis neva Jėzus buvo prikaltas prie kryžiaus. There were thousands of nails, supposed allegedly, that were used to crucify Jesus. Dar ir šiandien Vatikane Even today in Vatican, yra speciali kanceliarija, there is a special office. vadinasi kongregacija, It is called congregation. kurios užduotis rinkti ir pardavinėti šventųjų religijas. And its goal is to collect and to sell the relics of holy people. Apetitas auga bevalgant. And the more you sell, the more you want to gain profit. Katalikų bažnyčiai pajamos iš relikvijų pasirodė dar per mažas. And in the Catholic Church, this kind of affair seemed too little. They wanted more. Todėl nuo 13 amžiaus jis sukūrė naują teoriją, So from the 13th century, they invented a different theory. apie perteklingą malonės lobyną. And this theory and this conception was about an infinite sea of grace. Pagal šitą išmintingą kabutėse teoriją, According to this not very wise conception, Jėzus buvo Dievas, Jesus was a God, absoliučiai šventas. absolutely holy. Todėl, kad išpirkti visos žmonijos nuodėmės užteko mažiausio jo kraujo lašelio. So to so to redeem all the sins of the world, it took only one drop of Jesus' blood, and it was done. Bet juk atpirkimo procese Jėzus kentėjo daug daugiau kraujo praliejo negu mažas lašelis. But in the process of redemption, Jesus spilled a lot of blood, not only more than one drop. Jis liejo kraują plakamas. He spilled blood when he was hit by Romans. Jis liejo kraują, kai karūnavo jį erškėčiais ir daužė per galvą. He spilled blood when he was crowned in the barbaric way, and the Romans hit him in the head. Jis liejo kraują, kuomet vyriausio kunigo tarnas, o vėliau romėnų kareiviai daužė jį per veidą. And he spilled blood when other people tortured him. Jis liejo kraują, kuomet nešė kryžių. He spilled blood when he was bearing the cross. Nes romėnų kareiviai čaišė jį bizūnais. Because Romans, Roman soldiers even then were hitting him. Jis liejo kraują ant kryžiaus, kai jis buvo prikaltas. He spilled blood when he was hanging on the cross. Jis liejo kraują, kai jam perdurė šoną su ietimi. He spilled blood when he was pierced in the stomach. Ogi tiek kraujo atpirkti pasaulį nereikia. And to redeem all the world, you don't need so much blood. O kur dar visi moraliniai Kristaus įžeidinėjimai ir taip toliau, jog moralinė kančia. And if you sum up all the insults that Christ took from people. Taigi visas kitas viršaus pralietas Kristaus kraujas ir kentėjimai ir mirtis. So if you sum up all the tortures or all the insults and all the other work that he has done. Sako, jie perduotas katalikų bažnyčiai kaip malonės rezervas, kaip malonės atsarga.
And all these holy works are given to the Catholic Church as a reserve. Grace reserve. All the graces, all this grace, Malonės rezervas. Grace reserve. all this reserve of grace is given to the Catholic Church. Ir šitas rezervas malonės randasi tiesioginį Kristaus vietininko popiežiaus žinioje. And Pope controls this reserve of grace, of Christ's grace. Šalia Kristaus kančių ir kraujo perteklinio. Near the near the sufferings of Christ that are more than needed. Dar yra šventųjų nuopelnai ir darbai. There are other holy people that also suffered and did holy things. Sako, šventasis jisai per 3 dienas savo nusipelno rojų savo darbais. A holy person in 3 days, with his works, he can go to heaven. O visi kiti darbai iš metų dar daryti jau yra perteklinis lobynas. He actually lives more than 3 days. He lives year after year, and he builds up a big reserve of grace himself. O šiam šventajam nereikia tiek daug. And for that holy person himself, he doesn't need so much grace. Todėl tą rezervą paima savo kontrolėn popiežius. So the Pope takes control of that reserve that person holy doesn't really need. Kuris gali paskirstyti perteklinius Kristaus ir šventųjų nuopelnus atpirkime. And Pope can use that redundant grace of Christ and other holy people to give to other people that don't have that much. Tai reiškia, kad popiežiai turi teisę. That means that popes have a right pagal savo nuožiūrą naudotis šito rezervu. To use this surplus as they seem necessary. Paimti šiek tiek iš to rezervo ir dovanoti kokiam nori nusidėjėliui nuodėmes. You can take some of that grace from that surplus, and you can give to the sinner. Kai Katalikų bažnyčia šitą teoriją paskelbė ir priėmė, when Catholic Church declared this kind of theory and conception, prasidėjo religijų istorinė regėtas prekiavimas šitą malonę. Began a market and selling of holy things never seen. Grace malonė. Selling of grace never seen in history ever. Jie imdavo išleisti specialius nuodėmių atleidimo banknotus. They started to give people public special banknotes. Vadinamus indulgencijos. That were called indulgences. Nusiperki indulgenciją. You buy an indulgence. Ir gauni nuodėmę atleidimą. And your sins are redeemed, forgiven. Buvo Romai paruoštas specialus nuodėmių kainininkas, priskurantas. There was a special person in Rome that kainynas. Special prices in Rome were declared. Pirmas nuodėmių kainininkas buvo išleistas 15 amžiuje. In the 15th century was the first prices of indulgences declared. Iš viso buvo išleista 10 kainininkų. There were in all there were 10 different kind of prices for the indulgences. Tuose kainininkuose buvo nustatytos tikslios sumos už atleidimą.
in those tablets of prices there were concrete prices, how much you have to pay for the indulgence. Vienokia kaina susimokėtų už nekaltos mergelės išprievartavimą, kitokia už vedusios moters. There was a different price if you want to be if you want to be forgiven for if you want to be forgiven for the rape of a young girl and for the rape of a innocent girl or the rape of a woman. Vienokia kaina už šiaip žmogaus nužudymą. There was one price for the killing of one kind of person. Kita kaina už tėvą ar motinos užmušimą. Another price for killing father or mother. Vienokia kaina už nėščios nužudymą, kitokia už nenėščios nužudymą moters. One price was for killing a woman that was pregnant and a woman that is not pregnant. Buvo netgi numatyta kaina už tai, jeigu šeimoje gimsta negyvas kūdikis. There was a special price if in the family that baby is born. Ištisa melagingų liudijimų kainų grandinė buvo, eilė visa. There was a whole a variety of prices for the different kind of lies you tell. Vienokia kaina buvo už santykiavimą su vedusia moterį laukuose arba miške. One price was for the intimate act with a woman if you are in the forest or in the field. O kita kaina buvo numatyta, jeigu tu svetimausi bažnyčiai. And the other price was if you adultery in the church, maybe. Iš tikrųjų prasidėjo neregėta prekyba indulgencijomis. Actually, the market became very great in the indulgences. Kurį iš kitos pusės iššaukė Europai didžiulį nepasitenkinimą bažnyčia. And this kind of market in indulgences rose a great deal of protests in Europe. Ir 16 amžiuje atsiradęs protestantų arba reformacijos judėjimas kaip tik šitos prekybos indulgencijom pasekmė yra dėl to iššauktas. In the 16th century, when the Protestantism started, it started on the base of on the base to protest against this. Protestantizmas taip plito Europoje. And it spread in Europe. This Protestantism. Ten šalis po šalies tapdavo protestantiškas, kildavo nuo Romos popiežiaus. A country after country separated from the rule of the Pope. Išsigandę protestantizmo plitimo, tiesiog katalikų bažnyčia atsisakė nuo indulgencijų pardavinėjimo. And the Catholic Church they feared this kind of protests, and they said that they won't sell indulgences anymore. Buvo pereita prie subtilesnės prekybos. But they found a more subtle way to sell holy things. Pradėjo stiprėti kita bažnyčios teorija. Yeah, there was another conception invented, and it began to spread. Kuri duoda geras pajamas. And it was very profitable. Kovojant su protestantizmu, Tridento susirinkime. In the meeting of Trident, when the Catholic Church... Concilium. Meeting tai čia... When they wanted to battle the Protestantism, buvo oficialiai patvirtinta tame susirinkime, kad egzistuoja skaistykla. In that concilium, there
they declare that exists a purgatory. O ten skaistykloje esančiams mirusius sielams galima suteikti pagalbą mišiomis, kurias galima užpirkti bažnyčiai. And for those souls that are stuck in purgatory, you can buy mass in the church. Mišių užpirkimu už mirusią sielą galima sutrumpinti arba palengvinti sielos buvimą skaistykloje. When you buy a mass for a specific person that is in the purgatory, he won't suffer that much if you buy enough. Ir šiandien katalikų bažnyčioje tikėjimas į skaistyklą ir mišių užpirkinėjimas už mirusių sielas yra plačiai praktikuojamas katalikybei. And to this day, a belief in purgatory and a practice when you buy a mass for a specific that person is really popular and propagated and practiced. Ir sudaro didžiausią kulto tarnų pajamų šaltinį. And the biggest part of profit in the Catholic Church are exactly from buying masses for the dead people. O iš indulgencijų dabar tik išlikę yra atlaidai. And from indulgences only specific holy excuses are left. Ką tai reiškia? What does that mean? Turbūt visi girdėjot katalikišką tokią sąvoką atlaidai. It is a specific concept in Catholicism. The concept is named specially is named excuses. Ką tai reiškia? Jeigu padarai nuodėmę sunkią, if you have done a hard sin, priėjai išpažinties ir tau ta nuodėmė bus atleista. You confess that sin and it will be forgiven to you. Ir tu nuo pragaro esi išgelbėtas. And you are safe from hell. Bet tačiau dar lieka laikina bausmė skaistykloje už tą nuodėmę. But there is left a not eternal punishment in purgatory. Amžinoji panaikinta, bet lieka laikinoji skaistyklai. When you confess your hard sin, the eternal punishment is forgiven and it is taken away, but that not eternal is left in purgatory. Ir čia bažnyčiai praverčia tas malonių lobynas, Kristaus ir šventųjų sukauptas, viršpelnistas. And here the surplus of grace that we have talked earlier, here you can use that surplus. Ir bažnyčia gali skirstyti iš to lobyną, paimti popiežius ir paskirstyti. Tiek 90 dienų atlaidų, 100 dienų atlaidų, viso gyvenimo atlaidai. And the Pope can take that grace from the reserve, from that surplus of grace, and Pope can give for anyone who wants. And for a specific price. Bet žinote, šiais laikais tai nekainuoja pinigų. And in these times you don't have to give money for that. Tai reikia tik tai, pavyzdžiui, žinot, parapijai vyksta atlaidai. Šventė, kuri vadinamas atlaidais. When a specific feast is during a specific feast that is called excuses. Ir užtenka nuvėjai, pavyzdžiui, nuvykai į tuos atlaidus. You go to that specific feast. Atsėdėjai mišias. You sat through the mass. Atlikai išpažinti prie komunijos. You confessed your sins and took the Eucharist.
priėmė ir pasimeldė popiežiaus intenciją, kaip bažnyčia reikalauja. And after you took the sacrament, you pray for the Pope's intention for. Ir viskas, ir gavai atlaidus tiek, kiek nustato. Tai 30 ar 90 ar 60 dienų atlaidai. And you, when you do these things, you will get that specific holy excuse in that feast. Taip pat katalikų bažnyčia, kad išlaikyti žmonės nekritiškus ir aklai klausančius, ką jiems nurodys dvasininkija. And to hold people ignorant, the Catholic Church is doing things. Katalikų bažnyčia iš Naujojo testamento pasiėmė dogmą apie popiežiaus neklistamumą. Is doing one specific thing. It takes a special concept about Pope's infallibility. Jie mano, kad popiežius neklystamas tikėjimo ir dorovės klausimais. They think and they declare that Pope is infallible in holy questions, in religious questions. Tuomet, kai popiežius kalba ex cathedra. When the Pope is talking ex cathedra, from the cathedra. Tai reiškia, kaip vyriausioji bažnyčios galva, ne kur nors privačiai šiaip sau. When he is talking like the head of the church. Taigi katalikas pagal šią dogmą turi tikėti, kad popiežius absoliučiai neklystantis tikėjimo ir dorovės klausimais. So the Catholic must believe that in this way Pope is infallible in holy questions, religious. Kas nesutinka su šita dogma, katalikų dvasininkija grasina atskirimu nuo bažnyčios. And if a Catholic thinks that this is not really right, the Catholic Church can say that they can excommunicate him. Kova dėl šitos dogmos priėmimo vyko daug šimtmečių pačioje katalikų bažnyčiai. There was a fight in the Catholic Church hundreds of years, so that this kind of conception of Pope's infallibility could be declared. Kai kurios vyskupijos, kai kurie žymus teologai ir visa vienuolynų ilgai priešinosi, kad būtų vienas žmogus padarytas neklystančiu absoliučiai. Some of the theologians, a lot of different kind of monasteries, they opposed this kinds of to declare this kind of conception. Ir tik 1870 metais in the 1870s, only in the 1870s AD, kai popiežiams grėsė politinė katastrofa, when a political catastrophe was almost imminent for the popes. Čia tokia pastabėlė, AD mes nesakom, Anno Domine nevartojam. Domis mums nedomina. We don't say annum dominum because Christ is not a dominum for us. Let's say in our era. Tai kai popiežiams grėsė politinė katastrofa ir dėl jų pretenzijų į pasaulietinę valdžią. When a political catastrophe was almost imminent for the popes. Per italų nacionalinio įsivadavimo sukilimą. Through the Italian rebellion, national rebellion. Kai italų kariuomenė priartėjo prie Romos. When the army of Italy came close to Rome. O tuo metu Romoje vyko vyskupų susirinkimas. And in Rome there was a gathering of bishops, ir kurie siekia sustiprinti pašlijusi popiežiaus autoritetą. They gathered to make the Pope's authority more stronger. Ir jie paskelbė popiežių neklystančių. And then they declared Pope infallible. Vėliau šitą dogmą pasidarė svarbi priemonė kovoje už politinius Vatikano tikslus. Later this dogma became very useful
to spread influence, to spread the Catholic Church influence throughout the world. Taip pat stiprinti tikinčių fanatizmui. Also to encourage fanatism of believers in Catholicism. Kad juos lengviau būtų dvasiškai ir morališkai valdyti. So that they could more easily control them. Tanachui šita dogma akivaizdžiai prieštarauja, taip. This dogma is absolutely Tanakh is absolutely opposes this kind of dogma. Nėra tokio dalyko pagal šventą raštą kaip absoliučiai neklaidingas žmogus. There is no such thing according to Holy Bible like an infallible person. Iš kur tai plaukia? Jeigu nėra nė vieno nenuodėmingo žmogaus, if there are no person that has never committed a sin, o nuodėmė yra klaida. And a sin is a mistake. Nuodėmė kyla iš to, kad žmogus linkęs klysti, nuklysti. And sin is made when a person has a tendency to make mistakes. Todėl negali būti ir jokio neklaidingumo. So according to this, there can be any kind of infallibility. Štai 14 psalmė nuo 1 iki 3 eilutės. Here we can take a Psalm 14. Nuo 1 iki 3. From first to the third verse. Sako, kvailys pasakė, širdie nėra Dievo, jis sugedo elgėsi bjauriai, nėra kas gerą darytų. Viešpats pažiūrėjo žmonės iš dangaus, kad pamatytų, ar yra kas išmano ir ieško Dievo. Jie visi nuklydo, visi kartu sugedo. Nėra darančio gerą, nėra nė vieno. Not 13, but 14. Psalm 14. The fool says in his heart, there is no God. They are corrupt, their deeds are vile. There is no one who does good. The Lord looks down from heaven on the Son of Man to see if there are any who understand and any who see God. All have turned aside, they have together become corrupt. There is no one who does good, not even one. Ekleziastos 7:20 galim paskaityti. Ecclesiastes 7:20 we can read. Nėra žemėje teisaus žmogaus, kuris visad gerą darytų ir niekad nenusidėtų. Ecclesiastes 7:20. There is not a righteous man on earth who does what is right and never sins. Taip pat 1 Karalių 8 skyrius 46 eilutė. First King, 4th chapter and 8th verse. 6 eilutė. Jei Izraelitai tau nusidės, juk nėra žmogaus, kuris nenusidėtų. Ir tu užsirūs, nes juos įduosi prieš, kad jūs jums nelaisvę ir išvesi tolimą šalį. First King, 4th chapter. 6 eilutė. 8 skyrius, 6. 8th chapter, 46. When they sin against you, there is no one who does not sin. Tai aiškiai pasakyti, kad nėra žmogaus, kuris nenusidėtų. And it is clearly said that there is no person that can't evade sin. Jeremija 17:5 galim paskaityti. Jeremiah 17:5. Taip sako Viešpats, prakeiktas žmogus, kuris pasitikė žmogumi ir laiko kūną savo stiprybę, kurio širdis nuvalsta nuo Viešpatės. This is what the Lord says. Cursed is the one who trusts in man, who depends on flesh for his strength, and whose heart turns away from the Lord. Taip pat galim paskaityti 146 psalmę. And Psalm 146. Nuo 3 iki 5 eilutės. From 3 to 5. Nesudėkit vilčių į kunigaikščius, į žmonių sūnus, kurie nieko išgelbėti negali. Kai dvasia jų iškeliauja, jie sugrįžta į žemę, tą pačią dieną jų sumanimai žūva.
Do not put your trust in princes and mortal men who cannot save. When their spirit departs, they return to the ground on that very day. Their plans come to nothing. Blessed is he whose help is in the God of Jacob, whose hope is in the Lord in his God. Tačiau dabar teisybės dėlį turim štai vieną dalyką dar pasakyti. But we have to say one more thing. Kadangi pagal Tanaką nėra neklaidingumo popiežiaus, Because according to Tanakh, there's no such thing as infallibility of the Pope. bet Naujasis testamentas ir Jėzaus mokymas But the New Testament and the teaching of Jesus, be abejo kalba apie popiežiaus neklaidingumą. Of course, they talk about the infallibility of Pope. Ir va čia mes galim apginti katalikų bažnyčią nuo nepagristų įvairių sektantų ir protestantiškų kultų. Here, according to the New Testament, we can defend the Catholic Church against Protestantism. Daug klaidų yra su popiežiumi, sakykim, pagal Naują testamentą katalikų bažnyčioje, bet kaip tokia institucija be abejo popiežius egzistuoja. According to the New Testament, there are a lot of mistakes concerning the topic of popetry, but in this specific question, we can say something. Ir tas popiežius turi neklaidingumą. And we can say that Pope has the infallibility according to the New Testament. Todėl protestantų įvairios sektos jos labai smarkiai meluoja ir apgaudinėja žmonės, aišku. That's why we say that different kind of sects of Protestantism, they lie. Baptistai, sekmininkai, Jehovos liudytojai, Baptists, Jehovah Witnesses, Pentecostals. O štai, pavyzdžiui, pažiūrėkit, mato 16 skyrių. Let's see the Matt's 16th chapter in the New Testament. Jėzus vieną apaštalų Petrą pastato vyriausiųjų popiežiumi. Jesus takes the Peter and declares him as the first pope. Ir neva suteikia jam neklaidingumą. And allegedly it gives the infallibility for the Peter. Žinoma, mes netikim nei Jėzum, nei jo gale kažkam neklaidingumą suteikti. Of course, we don't believe in Jesus and his power to give someone the infallibility. Jis pats savo neklaidingumą negalėjo suteikti. He couldn't give himself the infallibility. He made mistakes all through the Testament. Tačiau toks jo mokymas, kad vienas bažnyčia yra vyriausias, turintis neklaidingumo dovaną. But if we want to be objective, his teaching is exactly this. There is a dogma of infallibility according to the New Testament. 18-19 eilutės. The 18th and 19th verse. Ir aš tau sakau, tu esi Petras, reiškia, uola arba didelis akmuo. Ir ant šitos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and these gates of Hades will not overcome it. I will. Pite, reiškia, Petras yra graikiškas kefas, uola. Peter in Greek means means a great rock. Taip, ir ant šitos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią. And I will build a church on that great rock. Tai sako, tau duosiu dangaus karalystės raktus. I will give you the keys of kingdom of heaven. Niekam daugiau nėra pažadėta, Jėzus niekam nesiūlo daugiau karalystės raktų, tik vienam žmogui, Petrui. Jesus didn't promise to anyone else but to Peter to give keys for the church. Nu ir be abejo įpėdiniams. And of course for his successors. Ir dabar žiūrėkit, kokią suteikia privilegiją. Ir ką tu suriši žemėje, bus surišta ir danguje. Ir ką tu atriši žemėje, bus atrišta ir danguje. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Reiškia, ką tik tai jis leis arba uždraus, tai suriš ar atriš.
what it means that whatever Peter binds or looses, whatever he declares, bus pripažįstama ir danguj. Will be acknowledged in heaven. Negi dangus pripažins kažkokią nesąmonę ar klaidą, kurią suriš Petras ir jo tėdiniai. Heaven cannot acknowledge anything that is heaven cannot acknowledge a mistake. Juk taip negalėtų būti. It is impossible. Tačiau tai reiškia, kad pagal Jėzus nuomonę Petras ir jo įpėdiniai bus neklaidingi, todėl dangus ir priims visus jo sprendimus. That means, according to Jesus, or everything that Peter declares, and if heaven acknowledges this, means that those things that were declared had no flaw in them. Katalikybė ir šiandien tebevykdo savo liniją pajungti visas kitas bažnyčias Vatikanui. And to this day, Catholic Church tries to control all the other churches, try to control all the churches. Dar popiežius Leonas XIII and the Pope Leon XIII kreipėsi su savo enciklika į karalius ir visas tautas. With his encyclica to the kings and to all the nations, kurioje ragino išplatinti katalikybę visame pasaulyje. He told to spread Catholicism across the world. Sako, nes kitaip bus daug socialinių ir politinių problemų. And if we don't spread Catholicism, there will be a lot of political and social problems. Labai juokinga, kaip tik katalikų šalis turi daugybę socialinių ir politinių problemų, bet daugiau negu protestantai. It is funny because actually the states and nations that are Catholic have the most problems if you compare to not Catholic states. Kitas popiežius Pijus XI. The other Pope, Pius XI, savo enciklikoje Rerum Ecclesiae, with his encyclica Rerum Ecclesiae, Rerum Ecclesiae, išleisto 1926 metais. In the 1926 it was released. Taip pat aiškiai išreiškė tuo enciklikoje katalikų bažnyčios siekį viešpatauti visam pasauliui. In this encyclica was declared the Catholic Church right to rule the world. Jeigu pažiūrėsime katalikų bažnyčios istoriją, if we look in the history of the Catholic Church, mes pamatysim, kad popiežiai daugelį šimtmečių stengiasi savo pusėn patraukti Vokietiją. We can see that during these ages, popes tried to control Germany. Vokiečių tautą. And all the nation of Germans. Nes tai didžiausia ir įtakingiausia vakarų Europos tauta. Because it's the greatest and most influential nation in Europe. Ir Vokietijos pagalba išplatinti katalikybę visame pasaulyje. And with the help of Germany to spread Catholicism throughout the world. Todėl popiežiai visada stengiasi su vokiečiais palaikyti glaudžius ryšius. That's why popes try to be in good relations with Germany. Kuomet į Vokietijos valdžią atėjo fašistai, when fascists came in Germany, tai tie ryšiai buvo įtvirtinti oficialiai. Those relations were official. Buvo tarp popiežiaus Pijus XI ir Hitlerio. Through Pope 11th and between the Pope between the Pius 11th and Hitler. 1933 metais buvo sudarytas konkordatas. In 1933 there was made a concordance. Reiškia tarptautinė, tai čia tokia tarptautinė sutartis. It is a international document. Beje, popiežius Pijus XI
Pope Pius XI, iki išrinkimo popiežium. Before his election to popetry, Jis buvo tuo metu kardinolas Pačelis. he was a Cardinal Pacelli. Tai jo karjera katalikų bažnyčiai žymiu mastu buvo nulemta asmeninių ryšių su fašistinė Vokietijos vadovybė. His career was based on the relations with the National Socialists in Germany. Todėl Pačelis ir tapo popiežium. That's why the Pacelli became the Pope. Kažkaip šiandien labai nutylimas tas faktas, Today it is not widely spoken. kai tik tai prasidėjo Antrasis pasaulinis karas, When the Second World War began, kaip tik Pabaltijos šalių katalikų bendruomenės buvo perduotas popiežiaus nuncijaus Berlyne kompetencijai. the churches of Baltic states were given to the authority of the church in Berlin. Ne, nunciatūros To Berlyne. the nunciature in Berlin. Tai reiškia, tai rodo, kad popiežius ir Hitleris dirbo ranka rankant ir buvo artimi sąjungininkai. It means that Pope and Hitler were collaborating. Po karo, pradedant nuo 1950 metų, After the war in 1952, kuriuos popiežius buvo paskelbęs šventaisiais metais, in 1950, those years were declared by the Pope as the Holy Year. atsiranda dar įdomesnis dalykas. A more interesting thing. Vatikanas ima propaguoti suvienytos Europos arba Europos Sąjungos idėją. Vatican starts to propagate a unity of Europe. Svarbiausia ekonominė ir karinė tokios suvienytos Europos galia pagal Vatikano teoriją turėjo būti Vokietija. The strongest power of this unified of this conception of unified Europe should be Germany. Matom, kad vėl Vatikanas sieja Vokietijos įtaką su savo įtaka. We can see that Vatican declares, tries to expand his influence with the help of Germany. Kodėlgi? Why so? Prisiminkim senus laikus. Let's remember the older times. Kuomet popiežiams padėjo, kad katalikams, reiškia, vokiškai kalbanti Austrija. A German-speaking Austria helped Germany. Arba tiksliau, ją valdanti Habsburgų dinastija. Habsburg dynasty was controlling Austria, and they helped. Jų dėka popiežių pozicijos Europoje labai sustiprėjo. And because of the Habsburgs, the positions of popes became a lot stronger. Kažko panašaus iš vokiečių popiežiai tikėjosi ir šiais laikais. And today's day, Germany was expecting something from popes today also. Deja, nepasisekė jiems. But it wasn't so. O kasgi buvo Europos Sąjungos pagrindiniai iniciatoriai? No, who Atsiradimo. were the main initiators of European Union? Togi Vokietijos federacinės respublikos vadovas Adenaueris. It was Adenauer, Prancūzijos vadovas Šumanas Schumann from France, ir kardinolas de Gasparis iš Romos, iš Vatikano. and Cardinal de Gasperi from Rome, from Vatican. Šeštajame dešimtmetyje popiežius Pijus XII In the 6th decade, the Pope Pius XII, priėmė Vokietijos federacinės respublikos prezidentą Heisą. He met with Hayes. Ir jam pasakė, dabar cituoju,
and he told Hayes these things. Džiaugiuosi matydamas naują Vokietiją dalyvaujančią pirmoje Europos susivienimo linijoje. I am happy to see Germany in the first step of unifying Europe. Taigi Europos Sąjunga didelė dalim buvo Vatikano projektas. So the European Union in the greater part was the project of Vatican. Tai tiek tada šitą temą apie katalikybę. That's it for this topic of Catholicism.